Belaukiant Londono olimpinių žaidynių, Samsung siūlo galimybę tapti olimpinio deglo nešiku. Nominuoti kandidatą yra labai paprasta. Jūs tik turite įvardyti žmogų, kuris jūsų nuomonė yra to nusipelnęs. Per olimpinės žaidynės jūs sergate už mus. Dabar atėjo laikas mums sirgti už jūs. Dalyvaukite olimpinio deglo nešimo rinkimuose ir balsuokite už savo kandidatą samsung.lt interneto svetainėje. Kiekvienas gali tapti deglo nešiku. Jūsų draugas, kolega, klasiokas ar kaimynas. Visi, kas paverčia kasdienius rūpešius, nepaprasta sėkme. Dalyvaukime visi. Tai visų mūsų olimpinės žaidynės.